Jei gerai, tu jauties būtinai, su esi rašalą nubrauk padės. Kai šalta šalia, laimė ir vargio, diena ir nakčia, buvo bus ir tebėra. Va šitą čia, aha, va šitą. Taip, šitą, taip, prašau, čia. Gerai, yra. Va, dabar tą. Sveiki, mano brangus kolegos. Kas naujo, kas gero? O kokie, kodėl jau mes čia tamstos kolegos? Iš tikrųjų, kodėl čia mes dabar tavo kolegos pasidarėm? Oi, Liudvikai, nu jūs su žmonėmis dirbate ir aš dirbu su žmonėmis. Aišku, kolegos. Aukščiau laikyk, aukščiau. Laikyk, aukščiau. Su žmonėmis dirbi, sakai. Aišku, dirbu. Kas čia per darbas tavo toks naujas? Nu kaip, darbas su žmonėmis, biznis, supranti, verslas, o. Liudvikas, klausyk, o čia... Kas čia per daikčiukas toks? Padėk į vietą. Nu ką, negalima. Čia toks buteliukas maitinimui. A, supratau, kūdikiams maitinti, naujas buteliukas, ane? Čia naujas buteliukas suaugusiems maitinti. Kodėl? Per vieną. Storojo. Supratau, per storojo vieną, ane? Tai gal kavos? Padėtų. Nu, kavos? Tu nesiūlyk jam, nes neatsisakys. Tai gerai, aš tada užkaisiu, palaikykit, šefe. Aišku, neatsisakysiu, Ramunėlė. Gal su muštinuką kokį padaryk tenai. Irgi. Tai ir valgyt nori dar. Tai kaip visada, Liudvikai, visada. Klausyk, tu čia darbo reikalais ar su reikalu? Su reikalam. Su reikalu. Su reikalam. Liudvikai, paklausyk dabar, mane įdėmiai, paklausyk dabar. Aš klausau. Aš žinau, tu medžiotojas, ar ne? Medžiotojas. Supranti, aš tau galėčiau suveikti ragų. Nereikia. Nereikia. Kai man pasiseks, aš pats susimedžiosiu ten į realinę su ragais, į bredį, į ten, nežinau, ką reikės. Bet nebrangiai, supranti, vargti nereikės. Kava jau užkaista. O. Žymiu. Nereikia, aš jau geriau pats pavargsiu, pats susimedžiosiu ir viską pasidarysiu. Bet nebrangiai. Palaukit, tu dėl ko pavargsit? Ot, pavyzdžiui, jisai siūlo man ragus įsitaisyti. Nu, nebrangiai, supranti, kalnų bizono ragai. Tokie labai gražus. Šefė, o gal jums visai ir tiktų? Kas tavęs klausia čianais? Kad tu kišiai savo trigraščią? Tu dirbi, dirbk. Laikyk aukščiau, pasakiau aš tau. Gerai. Gerai. Eik iš čia. Kad tu nervuojas? Nu, ir einu. Spekuliantas atėjo, čia man pradėjo dabar. O, tai ką va, palauk? Aš išgersiu. Išgersiu aš. Du podelius? Kodėl du? Savo ir kaimyno. Nu, išgersiu du. Iš principo išgersiu. Gerai. Aš einu padarysiu. Padaryk. Kad ir tris. Oi. Bet aš nesuprantu. Nu gerai, bet aš nesuprantu, kaip tu papuoli tokias nesąmonės, ką? Nu aš suprantu per gaisrą, bet dabar... Aš kačiuką galba jums mesio. Kokį kačiuką? Maziuką baltą. Aš nesuprantu, tai tu gaisrininkas ar tu kačiukų gelbėtojas? Gelbėti žmonės yra gaisrininkų pareiga, ne tik iš gaisro, bet ir iš visokių nelaimių. O tai prie ko čia kačiukai? Aš kaip žmogų norėjau išgelbėti kačiuką tą. Kaip žmogų. Nu ir išgelbėjai. Išgelbėjau, bet jis buvo negyva. Pliusinė. Kas pliusinė? Katė. Balta pliusinė katė. Nu žinau, vaikai medį įmetė turbūt. Įmetė medį, pat jis skamba, pasitėpė. Ir kniaukė gailiai. Ne atlaikė. Galvoju, ir kai lipti išgelbėt. Kai lipau medį, vėjas papatė, pati įskrito.
Nu. O tai kaip galo prasimušiai? Kaip? Kaip? Sėdžiu tam medį, baisu įslipt. Medis didelis, topolis. Sivaizduoji? Baisu įslipt. Ir iškritai? Neįskritau, aš vaikam pasakiau, vaikai akmenim apmėtė. Ką tai jums? Aš pajukavau. Jie jumoro nesuprato. Aš sakau, kai nulipsiu rankas kojas, jūs sukrinėsiu sasnai. Ei, nesuprato jumoro. Akmenais apmėtė, mašinos langas daužė. Žulikai. Tavo mašinos langą? Tarnybinės mašinos. 1000 litrų. Tai dabar pinigų reikia, ne? Tik už langą, už galvą nereikia. Ir kiek už tą langą? Sakau 1000 litrų. Gal nori? Klausyk, jaučiu barštukų kvapą, jaučiu. Ai, dar žalį, dar žalį. Pažiūrėsiu, pažiūrėsiu. Negatavėja dar. Klausyk, pipiriukų trūksta ryškiai. Ei, kaip tu. Ryškiai trūksta, nesuprini. Vėš, tėtuką. Tu ką, išprotėjai? Ką išprotėjai? Čia mano uošvinės pelenai. Tu ką, redai? Ujas. Atleistų man, nešpite. Kad, nu, kiek aš tau kartų sakiau, nelys, kur tau nereikia. Vėkite, nesidervok, žinu, paragausiu. Tarp kitko, labai pataisys. Ošpinės pilinai, sakai. Aš tai jaučiu jėgą, suprantim. Visai, sakyčiau, skanu pasidarė. Aha, Donytė pjaustai. Klausyk. Lili. Tu žinai, aš norėčiau su tavim pakalbėti. Žinai, apie ką? Na. Apie tavo vyrą norėčiau pakalbėti. Na ir apie ką gi dar? Tai tu man sakai dabar, jisai medžiotojas ar jis ne medžiotojas? Medžiotojas. O, aš irgi sakau medžiotojas. Ir kiek metų jisai šitą medžiojam? Žinai, kokių 10 bus. O, apie ką aš ir kalbu, 10 metų medžioja, o tu pažiūrėk virtuvėje, pažiūrėk savo svetainėje, pažiūrėk prieškambaryje, a, matėjai kur nors kokius nors ragus ar ką nors tokia, kur trofėjai, kur? Nu, nėra tų trofėjų. O, apie ką aš tau ir kalbu, Lili, suvrenti, jis medžiotojas, o trofėjų nėra. Tai, o tu pažiūrėk. Atėjęs pas tave kokios nors draugės, na gerai, tegul ne draugės, atėjęs kokios nors klientės, ne? Sakys, kokia tavo šito vyro hobi, tu sakysi medžiotojas, ne? A jos sakys, aha, a kur trofėjai? Ne, o matėjai, aš iš karto taip ir supratau. Klausyk, Lili, žinai, aš čia draugą tokį turiu. Jisai parduoda pilną komplektą trofėjų medžioklinių. Ragai, kailiai, supranti. Na, ta prasme, visi trofėjai, supranti. Nu, briedžio kailis, ragai, elnio ragai, ožio ragai. Kokio ožio dar? Kaip tai kokio ožio? Čia mes medžiotojai ožių vadinam stirninus. Bėgioja jau tokia. Labas, nuo kada tu medžiotojas? Tai aš irgi medžiotojas. Aš šautų neturiu, bet aš medžiotojas, aš varovo dirbu kartais. Ir prijaučintis. Tai va, mes juos vadinam ožiais. Ir šito, kalnų bizonų. Ta prasme, pilnas komplektas. Supranti, labai nebrangiai. Kas svarbiausia, labai nebrangiai. Ir kiek tas nebrangiai? 2000 litų. Nu, tai sakai, 1000. Gerai, gal ir paimsim, atėjus pažiūrėsim. Ne, tu nesupratai. 2000 litų ir pilnas komplektas, aš atnešu, tu pakabini ir viskas yra kaip reikant. Tai už tą 1000 mes ir pažiūrėsim, tu ir atnešk. Tu nesupratai. Na, bet vis tiek, aš gerai, aš dubėsiu, tu atnešiu. Įmi, tvarkoj susitarėm. Ką tu, pilnas komplektas? Ramunė,
Ramune, čia kas? Čia kas? Vaistai. Vaistai. Kokie vaistai? Kokie čia vaistai? Su pasibaigusiais vartojimo terminais. Aš tau 100 kartų aiškinau. Su pasibaigusiais vartojimo terminais, kad nebūtų čia. Šefė, šefė, aš jūsų labai senai norėjau jau paklausti. Ką daryti su pasibaigusiais vartojimo terminais? Ne, ne, aš kitų klausimų. Šefė. Nu? Galit pasižiūrėti. Nu, galiu. Na ir? Nu, aukščiau pakelt gali? Ne, šefė, nu, pasižiūrėkit. Čia chalatas nešvarus? Ne, kojos. Kojos nešvarus? Ne, na, šefė, nu, pasižiūrėkit atidžiau. Tai aš sakau, pakelk aukščiau, nu, aš pažiūrėsiu. Na, ne, jūs matot, kai aš vaikystėje dar buvau, tai kojos buvo kaip X-as. O dabar matote, kaip O raidė. Tai aš sakau, vis tiek jūs pusiau kaip gydytojas, gal galėtumėt ką nors... Čia aš pusiau gydytojas. Na, taip. Aš cielas gydytojas. Na, kaip nors padėti, ar galima, kaip jūs galvojate? Da. Tai sakai, anksčiau buvo kaip... X-as, dabar kaip O. O dabar padaryt, kad kokia nors galima. Gal kaip kita galima. Raidė. Galima. Tikrai? Reikia kojas nupjauti. Šefė, aš su jumis rimtai kalbu. Ir aš rimtai, nu. Nu, tai bet aš gi atvirai jums pasakiau, o jūs taip. Nu, gerai, gerai, gerai. Aš turiu pažįstamą ortopedų. Aha. Tai sakai dabar taip kaip O. Tai žinai, kaip galima vieną koją nupjauti, apsukti ir bus meduliukas. Šefė, nu nesityčiu. Na, jokauju, jokauju, jokauju aš. Jokauju. Jokauju. Kur aš čia plaukau? Telefoną kažkur turėjau. Pažįstamą vietą. Aš paskambinsiu, susitarsiu, ištiesins tavus tos kojos. Nors man tai ir tokios gražios. Nebent Viktorio nepatinka. Tu jau susiskambinsiu, išlyginsim. Ir rankas galim išlyginti, jeigu nori. Tuoj. Rankas jis man išlygins. Ragus užsitiesink. Ir dylas senas. Tomuti, vaikeli, tu man kaip mamai papasakok viską. Kaip ten buvo? Suprantat, buvo taip. Aš viską papasakosiu. Nu. Žodžiu, buvo taip, kad Tomas gesino gaisrą. Ir iš antro aukšto išnešė vaiką ant rankų. Bet paskui jam balkis krito ant galvos. Tomai, taigi tu didvyris, tau dabar turbūt ir premiją išrašys gerą, ne? Ot premijos jam neišrašys. O kodėl? O todėl, kad jisai paskui su galva mašinos langą praskėlė. Jėzus Marija, kad čia... Lili, na va, aš pagaliau atsargiai. Va, atmečiau visą komplektą. Pasižiūrėk dabar, va, šerto kailis, matai, visas kaip turi būti sielas. Va, va, Tomai, palaikyk, gerai, palaikyk šitos... Čia elnio ragai, kaip sakiau. No. Kaip sakiau, pilnas komplektas. No. Čia šitiem ožio ragai. Aha. Ožio, kaip sakiau, stirnino. Aha. Va, ir šitie ragai, va. Kalnų bizono. Supratai? No. Va, va. 2000 litų ir viskas tvarkoja. Nu, tai kaip ir susitarėm, tūkstantis. Ne, ko tu pasakėjai? Aš sakau, 2000 litų. Tūkstantis, brangusis, tūkstantis. Aš kur tu paėmėjai dabar įgūtę? Girdėjau. Tomai, paliūdim. Ai, aš tai medį buvo, aš iškritau iš medžio. Va, Tomas irgi sako, tūkstantis, nugi šnekėjom. Gerai, supratau, padėsiu, gerai, tūkstantis. Va, taip, atskaičiau, tūkstantį, ne, tada gerai. Ožio ragus paliekom, šitos, va, bizono, kalnų bizono ragai lieka. Šitos ragus pasiimu,
Ir kailis lieka. Kailis lieka. Kodėl kailis lieka? O todėl, kad lieka. Lieka kailis? Gerai, tada aš pasiimu ožio ragus. Ožio ragai irgi lieka. Čia nenormalu, taip niekas nedaro. Daro. Gerai, nu... Viskas. Susitarėm. Tai aš vidu. O, matai, kaip gerai atrodo, trofėjai. Aš jau jį... Atsakai, Tomai. Aš jau išėjau. Kieno, sakė, čia ragai? Kalnų bizono. Apdėlė tokių kalnų bizono? Nu, girdėjau. Klausyk, jam tas valkis kaidėjo per galvą. Tai jis visai jau nieko nebeišmano, nieko nebesupranta. Nu... Labai karvės, panas. Eik tu, šneki biletą. Kalnų bizonas. Na, atrodo, tėvas bus patenkintas, ane? Buvom filme. Jo, Titaniką žiūrėjau. Eik tu, kaip man patinka tas filmas, žinau. Kokį... Ai, palauk, jau atėjo. Labas. Labas. Tu mano... Ai, pati sugalvok. Gal gėlelė? Jo, gerai, gėlelė. Išsigandau, jau galvau, kad mane pamiršai. Nepamiršau. Tai gerai. Žinai, kartais būna, žinai, kad užmiršti, žinai, paskui greitai prisimeni. Dabar vėl atsiminėjau. Ramūne, žiūrėk, taip, aš susiskambinu, dabar tu paskambini, pasakai, kad nuo manęs. To reikalų ir tau ten tas kozė ištiesins viskas. Gerai. Viskas bus gerai. O, kokias kojas, a? Labas. Labas. Kojas kokias? Kokias kojas? Tu sakei, kad ištiesinsi kojas. Aš sakiau? Jo. Aš sakiau jo. Prie ko čia kojas? Kieno kojas ištiesinsi? Aš sakiau ne kojas, aš sakiau ištiesinsiu, nu, kojinės. Taip, ir aš girdėjau, kaip jisai sakė, kojinės ištiesinsiu. O kam tu ties nori tiesinti? Nu, kad išsitiestų. Tik ką jūs? Susilankstė jo? Nu ne, jos neįsitėsė. Supratai jo? Gerai, supratau. Ta prasme, klausyk, Ramonėlė, aš čia truputėlį užtrukau. Man dabar išėti reikia. Tai aš jūs palieku, viską susitvarkykit, tik... Ar jūs abudu pasiliksit? Tai nepradėkit man čia... Gerai. Ant prekystalio. Gerai, aš einu, persirinksiu ir... Aš išėjau, žodžiu. Gerai. Iki. Iki viso. Viso. Viktorai, sėkmės tarnyboj. Ačiū. Matau, sekasi gerai. Gerai, jo. Jo, gerai. Iki. Iki naisit. Jo, iki. Titaniką. Ketvirtą kartą. Ketvirtą. Normaliai. Aš 18 kartų žiūrėjau. Jo. Gerai. Kaip jūs išeinat, jo. Tu turtingas. Eisim, tu mano. Nu, pati sugalvau. Gėlelio, tai aš suprantu, bet aš negaliu dabar, matai. Jo, tai aš vienas nubėgsiu, gerai pažiūrėsiu paskui. Gerai, o paskui po darbo eisim kartu, gerai? Jo. Gerai, tai... Gerai. Avansą gausiu, gerai. Gerai. Gerai, iki. O, Ingutė, kaip tau pasisekė? Kokį vyrą turėsi? Didvyris. Jo, pasisekė. Labas. Sveikas, tėvai. Kavutėkas ir man gal tada. Aš žinai, jau baigėsi. Aš to išvežios padarysiu. Jo, būtų gerai kavutės. O Tomukas? Tomukas pas mus didvyris. Didvyris. Ir kiek mums tai kainuos? Jūs sąžinės turėtum, tėvai. Ne, tai visą laiką, kai jis būdavo... O čia kas?
Tavo trofėjai. Taip, šerno kailis ir kalnų bizono ragai. Sako, tu supranti, man buvo prieš klientus patogu. Visi žino, kad tu medžiotojas. Visi klausinėjo, kodėl, sako, pas jūs trofėjų nėra. Nu, ką aš galiu pasakyti, man gėda tiesiog buvo. Tai čia pigiai pasiūlė, žinai, aš ir nupirkau, va. Ja. Aš sakiau, aš pats susimedžiosiu, kai man reikės. Tu taip šneki visą taip. Laiką. Tik taip. Pigiai pasiūlė. Taip. Kiek tas pigiai? Tūkstantis. Tūkstantis ko? Litų. Šerno kailis. Ir kas? Kalnų bizono ragai. Kalnų bizono ragai. Taip. Kalnų bizono. Taip. Jo? Nu. Kalnų. A tai kodėl tešmenį neprikabinot? Tu čia nusišnieki dabar. Kaip nusišnieku? Čia karvės ragai. Sakiau, sakiau. Čia karvės ragai. Karvė čia. Karvis naturalis. Normali karvė paprasta. Dar tešmenį prikabinkit už 1000 litrų iš proto išsikrausit. Kad tu žinotum, kiek prašė, taip nesiputuotum. Kiek prašė? 4000 prašė. Bet vis tiek gražu. 4000. Karvės ragai. 1000. A čia ne kaimynas kartais? Ne. Nu, bizonams tai bizonas. Vis tiek be manęs turbūt niekas neskirs. O tu bent žinai, kiek mes vaikų turim? Kiek reikia? Būtent, kad rezultatas vėliau matosi. Ir man įdomu, kas augins. Tai aš žinau, kaip žemė maitintojau. Per galvą. Mūsų teisininkės nereikia. Man iš vis nieko nereikia. Ir jinai su kompaktiniu disku grupu. Klausyk. Dar galima gumite aptraukti. Ta prasme.